Pažiūrėkime, ką toliau aš užsisakiau. Toliau yra lūpdažis, skystas lūpdažis, matinis, kurie... Na, užsisakiau tik tai vieną, vien tik dėl spalvos, nes pirmą kartą, kai pamačiau, tai įsimylėjau tą spalvą, tai yra šitas lūpdažis, kurį aš dabar esu užsitepusi ir buvau girdėjusi nelabai gerų atsiliepimų, bet sakiau, aš noriu to lūpdažio. Ir vadinasi OEG, ar panašiai tariama, irgi iš Colourpop ir yra iš linijos Ultra Matte Lip. Dabar Colourpop turi satin ar panašiai irgi tuos kaip velvetinio, sakykime, velvetinius tokius skystus lūpdažius. Tai tuo aš nesu, sakykime, nesu bandžiusi. Bet šitas spalva man taip patiko, man atrodo, kad aš net nedėsiu čia tos spalvos, kad jūs pamatytumėte, kokia jinai yra, nes galite pamatyti ant lūpų. Ir beje, šitas pirkinys tai buvo, tai yra ganėtinai senas pirkinys, todėl kad aš užsisakiau visą tai, man atrodo, lapkričio mėnesį per tą Black Friday ir panašiai, bet laukiam sausio mėnesio, kad Angela man viską atsiųstų, bet tas visas siuntimas užtruko 2 mėnesius ar daugiau. Ir užsisakiau taip pat lūpdažius, tuos normaliuosius, sakykime, normalaus formato, jie vadinami Lippy Sticks, užsisakiau 4, šitas yra LBB arba LBB matinis, taip pat labai norėjau pabandyti. Labai tokia graži spalva, tokia labai rudeniška, gal labiau nei pavasariška, vasariška, bet labai graži spalva, tokia kaip vynogė, sakykime, galėtume truputį pavadinti. Kitas bus, nagi, išlysk. Nenoriu išlysti dar. Kitas lūpdažis yra Toucan, irgi matinis. Šita irgi spalva panaši šiek tiek į šitą, arba netgi ganėtinai panaši turbūt. Man šitie lūpdažiai, nežinau, patraukė dėmesį dėl savo formato, tokie mažučiai, tokie, nežinau, ir man atrodo, kad jie ganėtinai tikslus, sakykime, kai reikia juos užsitepti. Na, sakykime, suklysti gal šiek tiek sunku su tokiu mažučiu lūpdažiu, ar ne? Ir kitas yra Boogie, šitas yra Satin Luxe tipo lūpdažis, toksai irgi šitas gal labiau net kaip vynogės spalvos, toksai violetinis. Man labai patinka violetiniai lūpdažiai, nežinau kodėl, kokios, nežinau, pastaruosius, nežinau, 10 mėnesių. Ir paskutinis lūpdažis yra Lumiere, taip pat matinis. Šitas yra iš bendradarbiavimo su Kathleen Lights, mergina iš YouTube, jinai turi kanalą anglų kalba. Tai toksai natūralesnės spalvos, sakykime, tas lūpdažis, toks kaip ir rožinis su rusvu toksai maišytas, tai kaip matote, norėjau išbandyti įvairių, tiesą sakant, tipų lūpdažius, bet galiausiai susakiau, kaip matau, 3 matinis ir vieną kitokio tipo, tas satin, kaip jie vadinasi, velvetinis, man atrodo, lietuviškai turėtų būti. Tai žiūrėsim, kaip man seksis su jais. Ir taip pat užsakiau, kaip sakiau, iš Ofra Cosmetics, susisakiau 5 lūpdažius. Ir vieną tą blizgesį, tai pirmiausia gal pradėsiu nuo jo, pastaruoju metu esu išprotėjusi dėl tų blizgesių arba highlighter, šitas vadinasi You Do You ir yra kaip ir bendras produktas tarp Instagramo profilio Dupe That, kur galite rasti panašių, sakykime, produktų pavyzdžių, brangių ir pigesnių, pavyzdžiui, gali būti lūpdažiai ar kas nors kita. Tai jie išleido 2 blizgesius ar blizgius ir aš pasirinkau šitą, neatsimenu kitas, kaip vadinasi, atrodo toks kaip ir persikinis, dar jo nenaudojau, bent jau šiuo metu, kai filmuoju šį video, bet tiesa. Tai toksai, nežinau, labai gražus iš tiesų, nežinau, man labai patinka, nežinau, ką jūs manot apie tai. Ir, kaip sakiau, 5 lūpdažius, pradėsiu nuo pirmojo, kurį pagausiu, kaip sakant, paimsiu.
Šitas, man atrodo, aš jas gal studijau nelabai gerai, atsimenu, nes jau esu nufilmavusi video. Tai neatsimenu, ar aš jas sudėjau pagal tvarką, pagal eilę, tai yra pagal pavadinimus į savo dėžutės ar ne. Man atrodo, kad ne. Šitas yra, vadinasi, Sunset Beach, buvo kitoj dėžutėj, bet dėžutės va, yra juodo su šiek tiek tokiu kaip žalsvu apvadu. Ir Sunset Beach, kaip matote, yra tokia kaip šiek tiek oranžinė spalva. Tiesa, Ofra Cosmetics puslapis nėra labai gerai sutvarkytas. Ta prasme, kad spalvos kartais netitinka nuo tos, kurias jie tenai nurodo savo nuotraukose, ar kaip jas pavadinti. Ne visiškai atitinka realybę, tad geriau paieškoti būtent YouTube arba kur Google'e, kaip atrodo iš tiesų ta spalva pagal pavadinimą. Toliau užsisakiau irgi iš Kathleen Lights to bendradarbiavimo, irgi jinai bendradarbiausių firma Ofra Cosmetics. Du lūpdažius, vienas iš jų yra Havana Nights, šitas yra antrasis lūpdažis ir būtent užrašyta, kad yra iš Kathleen Lights kolekcijos, taip sakykime. Ir čia taip pat užrašyta. Šitas yra toksai, žinoma, labiau rudiniškas, žiemiškas, toks rusvas. Ruda su vyno pagrindu, gal taip pavadinčiau aš. Kitas, taip, gal aš iš karto jums parodysiu ir kitą. Kitas irgi iš jos kolekcijos yra, vadinasi, Miami Fever. Ji yra kubietė, gyvena Miami'e, todėl ir pavadinimai atitinkami, Havana Nights ir Miami Fever. Šitas nėra mano tokio, sakykime, tipo. Nėra tas lūpdažas, kurį, sakykime, aš rinkčiausi, bet pagal spalvą aš turiu minį. Bet aš labai norėjau, sakiau, nu noriu kažko skirtingo taip pat, ar ne? Čia toksai net nežinau, kaip vario spalvos, ar kaip čia pavadinti tą spalvą, tokia labai, labai įdomi ta spalva, tiesiog sakant. Ir kitas lūpdažis, kitas spalva, kurią aš sakiau, dabar tikrai galėsiu bandyti visus lūpdažius. Galiu jums tiesai nufilmuoti, jeigu norėtumėte būtent Colourpop lūpdažių, tokius parodyti, kaip ant lūpo atrodo ir šitie. Kitas lūpdažis yra Santa Monica, labai graži spalva, labai vasariška, pavasariška. Labai ryški rožinė, ne visiems turbūt patiks, bet aš tepuosi bet ką lūpų, na bet kokią spalvą aš turiu minį. Ir paskutinis lūpdažis iš Ofra Cosmetics. Tikiuosi nenuobodžiauja dar, neužmigot, atsibuskit, jeigu užmigot. Paskutinis yra Santa Ana. Šitas gal šiek tiek galėtų būti natūralesnis atrodyt, bet vis tiek jisai ganėtinai ryškios spalvos. Netoks, žinok, kaip tas rožinis. Šitas, čia žinok, kaip angliškai vadinasi mauve. Kaip rožinė, tarp rožinės ir violetinės ir rusvos kažkas, toksai mišinys. Iš tiesų, nežinau, gražios spalvos. Ir viskas, dėžė ištuštėjo, daugiau nieko neliko. Nežinau, kaip jums pasirodė šitie pirkiniai. Sakau, jeigu jūs susidomėjote, norite išbandyti, girdėjote apie šitas firmas, Colourpop ir Ofra Cosmetics ir nerandate, na, kur galima būtų įsigyti, nors eBay ir Amazon dažniausiai galima įsigyti praktiškai viską, bet kartais būna kainos iš tiesų jau tokios per daug perdėtos, gal ne, kartais ne paties produkto, ne tiek paties produkto, kiek siuntimo pavyzdžiui kainos, kad neapsimoka iš tiesų pirkti, vien dėl to, kad siuntimas kainuoja gal du kart tiek, kiek pats produktas, pats gaminys. Tai va, tai jeigu jums įdomus smalsu, tai galite susisiekti su Angela, anglų kalba, žinoma, kaip sakiau, ir na, susiderinti ten dėl kainos ir panašiai. Gal jau, manau, jinai ten kaip nors, kaip sakyt, sutiks su jūsų siūlomu būdu, nežinau, apmokėjimo, kainos ir taip toliau ir panašiai. Va, tai iki tiek, tai iki čia šiandienos video, pirmasis video, pasidalinkite juo, pakomentuokite, jeigu turite kažkokių prašymų, pageidavimų, klausimų, kuriuos galėčiau įgyvendinti, kuriuos galėčiau atsakyti raštu arba nufilmuodama video, tai viską rašykite komentaruose, pasidalinkite, kaip sakau, šito video, padovanokite man
pirštuką į viršų, taip sakant, tą man patinka ir tiek. Padėkite aukti šiam kanalui ir jeigu kalbate ispaniškai, tai aplankykite mano kanalą Ispanų kalba ir siunčiu jums daug daug bučkių, rūpinkitės savimi ir pasimatysime kitame video. Iki!